Sveiki, patys gražiausi Lietuvos žiūrovai. Per padidinamąjį stiklą stebintis mano merginų pastangas tapti gražiausiamis, nuostabiausiamis ir protingiausiamis. Šį vakarą patys savo akimis įsitikinsite, jog merginos moka ne tik lūpytės pasidažyti, nosytės pasipudruoti ar gražiai akytėmis pamirksėti, bet ir iš svetimų žmonių paprašyti pinigų merginų mažiesiems bičiuliams. Netrukus laidoje iššūkis Miss Lietuva. Dalyviams vis aštresnės pykčio strėlės nuo negailestingo Jurijaus Smorigino. Jūs nejaučiat, jūs plasmasinės, jūs nejautrios, neseksualios. Mes nevykėlės. Netikėtas atsakas choreografui gražuolių antausis. Pasielgė nepedagogiškai, priversdamas mane nuleisti ranką žemyn. Dėl to man truputėlį krito žemyn. Andriaus Žebrausko vaidybos pamokėlė atskleidusi dalyvių nuomonę apie konkurentas. Ko čia išverstam akim žiūri? Dinguliukų visokų prisikabinus. Nepatinka man tavo žvilgsnis. Kas sugriovė merginų draugystės ratelį? Susiskirstė mes į dvi grupės ir vat kuo toliau tai jaučiasi kažkaip susitinki su kita grupė ir kažkaip toks šaltumas šiek tiek jaučiasi. Sudėtingos paramos paieškos vaikų globos namams ir auganti įtampa. Labai yra sunku kartais atskirti tą tikrą veidą, ar tai yra kaukė. Antrojo susitikimo su aktoriumi Andriumi Žebrausku iššūkio dalyvės labai laukė. Daugumai Andrius tapo geriausiu pedagogu visame projekte. Jis bene vienintelis iš mokytojų sugebėjo užsitarnauti neįkainojamą merginų pasitikėjimą. Andrius, jis yra toks charizmatiškas ir kažkaip, nežinau, rado mūsise kažką tai, kad mes atsiskleidėm. Sugebėjęs mus atskleisti. Visi mes vienodi ir visi turim atsiskleisti, visi turim daryti tą patį ir išsivalyti, visi kas kaip moka, nieks nežiūri, tu taip darai, tu naip darai, visus turi pamiršti aplinkui ir matyti tik tai save, ar tai labai padeda. Nu, tiesiog iš to bendravimo manonumą man šurpulis per nugarą vaikščio. Aš nežinau, man net kažkaip, kai apie jas kalbų, tai jau susijaudinu net. Raudinumas manęs neįmė. Prasidėjus antrąjį pamokai, jaudintis dėl merginų susikaustimo jau nebereikia. Gražuolės be baimių ir tarinėjimų dalinasi brangiausiais vaikystės prisiminimais. Kartą gyveno maža mergaitė Kristina. Jai labai patikdavo maivytis prieš veidrodį daryti su drauge madų šou. Vieną saulėtą vasaros dieną, 5 metų mergaitė Marija su savo močiute susirišė į pajūrį. Gyveno kartą mergaitė Indrė, jai buvo apie 7 metukai. Ir ji labai didžiavosi savo gražia mama, kuri visą laiką, kiekvieną dieną, vaikščiodavo su aukštapilniais bateliais. Ir iš mamos paslapčia vaktinis pasiimdavo raudoną nagų laką. Tą dieną močiutė jai padovanojo apelsino formos žvakę. Ir maža mergaitė Indrė pas močiutę vasarą prie savo mažyčių basučių lipdydavo plastiliną ir dėdavo ant to plastilino akmenukus. Jisai atrakdavo labai moteriškas, ryškus, toks nepaprastas. Po to išeidavo į kiemą ir visiems atkišdavo nagučius ir maivydavosi. Tai va, tokie prisiminimai. Taigi ji, būdama dar tokia maža, nelabai suprantanti, ją užkasė smėlyje. Po kelių minučių atėjusi norėjo atkasti, bet jos ten neberado. Tai tokia buvo apelsino formos žvakės dygtis. Ir vaikščiodavo vasarą po kiemą ir klausydavosi kaip irgi kaušką. Iš pirmo žvilgsnio gali atrodyti, jog mūsų projekto dalyvės gyveno nuostabiame vaikystės pasaulyje, kuriame joms rūpėjo tik būti gražiomis ir kuo greičiau užaugti. Tačiau Simona Cirtautaitė ryštasi papasakoti savo skaudžiausią ir gėdingiausią paauglystės istoriją, dėl kurios jai iki šiol labai gėda. Kad aš jam patikau kaip mergaitė ir jis į vieną dieną man atnešė žiedą, nežinau ko norėjo, jisai iš to norėjo, gal kad draugatmų, bet... Iš tikrųjų, aš tą žiedą paėmiau ir medžiu tiesiai į lentą. Iš tikrųjų, aš dėl to labai giliuosi ir daug metų dėl to gilėjus. Tam, kad Simona geriau suprastų, kaip tuo metu jautėsi atstumtasis vaikinas, Andrius pasiūlo gražuoliai bent trumpam su juo apsikeisti vietomis. Tiesiog Egidijau, tau patinka Simona. O kas tu patinka joje? Plaukai, akis. O kodėl aš čia klausinėt? Su Simona tu norėtum draugauti ar kaip? Nu, nesakysiu.
Gerai, o sakyk, tu jį padovanoji žiedą. Ką tu norėjai, bet padovanodamas, ką tu norėjai? Norėjau, kad atkreiptų dėmesį mane. Aš jum nepasakosiu daugiau, tik nebepasakosiu. Antroji įsikūnyti į svetimo žmogaus kailį ryštasi Kristina Mantickytė. Iš projekto draugių jis sužino, kad nuo šiol ji kebabų pardavėja. Jadviga Grigorovič. Tai ką, vaikai? Nori kebabus išmokti gaminti? Taip. Tau ką, vaikai? Ir čia prašom nesišipyti iš manęs. Ko šipaisi, a? Kristina, atsiduokit tam personažui. Kad Kristinos lyftų, Kristina tik tai žiūrėtų šalies vadovą. Bjaurus, bjauriai darykit, nedarykit Kristinos, čia ne Kristina dabar šneki. Nei nugalėt, nei susidorot su scenos baime, nei mano. Dorot ir nugalėt, nes jeigu tik tai tu kovoji su baime, jinai kaip priešas įgauna irgi jėgos. Tu stipriai, jinai stipriai. Todėl tą baimę reikia apkabinti, reikia priimti ją, kad jinai būtų draugų taptų. Ir jeigu aš einu daryti, aš normaliai bijau, tai yra natūralu. Su baime aš būsiu, prijaukinsiu ją ir jinai netrukdys veikti. Nu, žinot, svarbiausia kebabo dydis. Pas mane kebabai dideli, kaip ir čia. Aš kebabų nevalgau, nesu stačiokia ir nesu pikta, o reikėjo būti piktai. Tokiai, nežinau, nu, ir dar ne visų pirma turėjo būti kaip ir suvizduot, kad jinai yra labai didelė, stora. Tai, nežinau, keista buvo, sunku. Bet patiko, stek. Žinot, kaip su kvėpimu. Vėlgi, imkit pavyzdį iš aktorių. Tas aktoriniai šiaip labai daug kas padeda gyvenime, aktorinė patirtis. Nes, pavyzdžiui, nėra kvėpimo. Nėra. Ap! Ir yra. Va taip kaip kvėpimą reikia, žragų. Posti Kristina įsijaučia į vaidmenį, Andrius pasunkina užduotį. Gražuolė turi ne tik vaidinti kebabų pardavėją, mokinančią jaunimą verslo paslapčių. Jadviga Grigorovič Kristinos lūpomis turi pasakyti visoms, ką iš tikrųjų galvoja. Man tai tavo botai labai patinka. Neblogas, stiliukas, neblogas. Ir vyriokas nieko. Nematau rankas atidėk. Viskas ar kai? Tu kažkokia saulė nublukas nesuprasi. Ne, geriau taip, kaip aš juodais plaukais. O tu, ko čia išverstam akim žiūri, ha? Dinguliukų visokių prisigabinus. Ne, nepatinka man tavo žvilgsnis. Su klientais reikia šiandien. Tai pamirksėk. Parodi, kaip moki, ar moki mirksėt. Gerai. Marija, to, čia tavo vardas iš kur ką? Dievo motina, kas šito tokio nesuprantė? Keisk vardą. Jeigu nori kebabose dirbti, turi būti kažkokia Onutė, Bronė, Janė. Va, Janė tau tiktų. Viskas, jeigu dirbsi pas mane, turėsi būti Janė. Gerai. Aš labai noriu dirbti. Kažkoks tai, jeigu sudžiūvęs biškiuką. Kaip čia dabar kur plaukai dingo? Nebėr. Išlinko. Man atrodo, šinjoną reikės. Kokią nors. Gerai. Raudoną šinjoną. Paryškins akių spalvą. Super, gerai, su raudonu šinjonu nukebam. Vienas yra tas grožis, tas simetrijos grožis, ne, kuris ten yra irgi paskaičiuota, kas asimetriška, tas juokinga, kas simetriška, tas gražu, bet iš tikrųjų man yra gražu, kai moteris spindi iš vidaus. Netrukus laidoje iššūkis Miss Lietuva. Aš labai moku ant dviračio važinėti. Taip pat šitas ką labai tiks dviratis. Pagrindinis tikslas mums, aišku, vaikučiams padėti surinkti kuo daugiau labdaros. Jų džiaugsmas čia yra. Bet pas mus irgi kažkaip man lyg tokia konkurencija, lyg truputėlį pradėjo jaustis. Kas blogai padarys, tas įrodys, kad tai yra nemoteriška. Šlubuoja na koja. Operuotas klubas. Iš tikrųjų jis nematė, kaip aš gerai šoku, nes aš šokau puikiai. Parodit?